galėtų būti gerai. Jeigu nebūtų taip, kaip yra, tu prašai nežadėk. Nežadėk niekada. Sveiki, čia laida Propagandos diagnostika. Šiandien pagrindinė tema yra nota bene. Nepamiršk, pasižymėk, užsirašyk. Reikia prisiminti savo istoriją. Mums teko kažkada žinoti, kad egzistavo tokios cigaretės, Belamor kanal. Ir ant cigarečių pakelio buvo kanalas, kuris buvo nuo Baltijos iki Baltosios jūros. Statant kanalą dalyvavo 107 tūkstančiai gulago kalinių, iš kurių 12 tūkstančių ten ir mirė. Anekdotas atsiradęs tuo laiku buvo toksai, o kas pastatė Belamor kanalą? Atsakymas buvo toks, kairį krantą statė tie, kurie pasakojo anekdotus, o dešinį krantą tie, kurie iš anekdotų juokėsi. Šiek tiek pasidomėjau tą temą. Gulago lageriuose už politinius anekdotus sėdėjo 200 tūkstančių žmonių. Nepamirškim to. Laida Nota Bene. Šiandien pas mus svečiuose kunigas Algirdas Toliatas. Sveiki, Algirdai. Sveiki, Toliatas. Malonu Jūs matyti. Ne tik kunigas, dar ir rašytojas. Jūsų knyga Šeštas jausmas yra pirmas, jau čia kelinta. Šešta turbūt. Pagal pavadinimą turėtų būti panašu. 61. Mes pasikvietėm Jūs į mūsų laidą. Mes čia kalbame apie propagandą. Ir vis tiek žiūrim, iš kur tai prasideda. Tikėjimas, tik ėjimas kur. Gal galėtume trumpai iš savo srities papasakot, kaip Jūs suprantate tą propagandą, kaip ta istorija, ta gilioji senovinė? Tai propaganda tai yra sklaida, tiesiog nešti žinią. Ir ta žinia, jinai gali būti pozityvi arba negatyvi. Tai gali būti šviesos sklaida arba tamsos sklaida. Geroji lyderystė arba blogo. Tai viskas prasidėjo. Krikščionybės esmė yra dalintis geriausia, dalintis darna. Kristaus žinia ir bažnyčios misija dalintis geriausio, kuo turime. Tai turbūt vienas iš didžiausių propagandistų, šventas Paulius, kuris apvažiavo tuometinę imperiją, kelis kartus apsuko ir ne visą laiką sėkmingai, bet galiausiai na, kažkur atliepia. Nu, tikri dalykai jie atliepia. Tai va, tas klaida, bet aišku, be abejo, kad yra ir ta tamsioji propaganda. Ir kartais net būna, kad toj pačioj valti plaukia 12, o vienas grežia skylę, ne, ir visiškai kitą priešingą pusę. Ir čia ne visą laiką lengva tai pastebėti, atrasti, sužinoti, o kartais net ir nesužinai, kad žmogus, atrodo, visą laiką buvo už, bet buvo šnipas. Bažnyčia, sklaida, šviesa. Angelas persimeta į kitą pusę, kaip sakant, yra tokių... Bet net angelai žia gali susiruoti, į abi pusės gali. Į abi pusės. Niekada nežinai. Ir Liuciferis iš tikrųjų pažodžiui nėra blogas žodis. Ne, šviesa, šviesos angelas, šviesiausios angelas. Nu čia tobulas propagandistas. Fantastika. Šviesas kleidžiasi. Parašutas, kaip gėlė, gražu tik tada, kai išsiskleidžia. O dabar, jeigu atėtumėm į Lietuvą, tokie tamsus laikai... Carinė imperija, kalbos draudimas. Mes juk turim savo ryškių veidų. Be abejo, ir ne vienas, bet vienas iš ryškiausių yra Valančius, vyskupas Valančius. Dažnai jam tokia yra klijuojama etiketė, kad, nu, va, čia kovotojas prieš alkoholį ir toks, na gal net ir su, čia, na, sovietmečio, tokia klijuojama etiketė suprimityvinama. Nors turbūt labai retas lietuvis buvo sutikęs net kelis kartus asmeniškai carą, nes nu, toks veikėjas ir beje yra net ir dokumentas, vienas kunigaikštis Sankt Peterburgo specialiai atvažiavo patyrinėt, kas čia per fenomenas yra Valančius, kaip jis sugeba suburti mases. Ir neburia, bet ir suburia. Jis kaip ir turėjo didžiulį būrį žmonių palaikytojo, bet kartu nu, to viso to neturėdamas, visiškai nesiafišuodamas. Ir tas kunigaikštis savo raportą rašo, sako, bet šitas yra Makiavelių Makiavelis. Bet tai iš tiesų buvo šviesos, tautiškumo, dvasingumo vedlys toje situacijoje, kur atrodo, tu nieko negalėjai, rankos buvo surištos.
Tai va, tai Valančius tai yra mūsų tautos perliukas. Galima būtų pasakyti, kad jisai buvo tas vedlys į šviesą? Tai net nebejoju, kad tai yra vedlys, kuris veda šviesos keliu. Ir, žinai, viena istorija su Valančium. Iš tikrųjų, tai jo nenorėjo nei svetimi, nei savi. Ir kai jau per inauguraciją norėjo jį pažeminti, atvežė iš laukų, motina darbininkė, taip kaip stovė iš laukų, paėmė ir atvežė. Ir sako, žinot, ir pastatė, štai tavo motina, nori tave pamatyti. Ir sako, žiūrėkit, jūs visi man bučiuojat ranką. O štai yra žmogus, kuriam aš bučiuoju ranką. Atrasti, užkluptą netikėtai tokius dalykus, kuris perverčia širdis. Tai man atrodo, tai yra ta šviesos propaganda, įkvėpimas. Fantastika, puikiai istorija mūsų pokalbio pabaigai. Ir aš taip galvoju, tavo kova. Kunigas yra kovotojas. Prisiminiau anekdotą. Šiaip visai panašu į tikrą istoriją. Miško brolis, partizanas, išeina iš miško, ateina pas kunigą iš pažinties į bažnyčią. Sako, tėve, atėjo iš pažinties, nušoviau du rusus saugumo agentus. Iš klausyklos tyla. Tėve, aš nušoviau du saugumo agentus. Kunigas atsako, nustok politikuoti ir pagaliau papasakau savo nuodėmę. Ačiū, kad atėjote. Karas valstybei tas pats, kas žmogui neviltis. Saugokim viltį. Tamsa badome durtuvais ir nežinai, kas yra už kampo, kai tik šviesą pamatai. Akis nieko nebemato, šeštas jausmas sako man, kad šiandien dar liksiu gyvas. Šeštas jausmas sako man, kad mane apsaugos. Šeštas jausmas sako man, kad šiandien dar liksiu gyvas. Šeštas jausmas sako man, kad mane apsaugos. Šiandien pas mūsų svečiuose Markas Feiginas. Politininkas, teisininkas, prieš 10 metų gynė pusę Riot teisme, labai, labai skandalinga byla, ėmėsi ir kitų ypatingai politinių bylų, kiek vėliau advokato statusas iš jo buvo atimtas, Rusijoje negyvena. Labą dieną, Markai. Darot priesi. Sveiki. Sovietinė ir dabartinė Rusijos propaganda. Panašumai, skirtumai. Siekiant toliau debesitinėsiančių Maskvos imperinių tikslų. Jūs žinote, sovietinė propaganda buvo labai nesėkminga sovietinės sistemos pabaigoje. Nes jį liko ideologinė ir nesugebėjo prisitaikyti prie laikmečio. Pati Sovietų sąjunga, kaip kolosas, buvo per daug gremėzdiška. Tokia buvo ir sąjungos propaganda. Joje trūko būtinojo mobilumo. Žinoma, tai buvo iššaukta jos ideologinė motivacija. Tai buvo komunistinė propaganda. Ji laikėsi turėjimų. Šiuolaikinės Putino propagandos skirtumas yra tame, kad nežiūrinti tai, kad vis dar išlaiko tam tikrus sovietinius, ypatingai imperinius bruožus, ji labiau mobiliai. Ji išnaudoja naujas technologijas, ji joms labai palanki šiuo atžvilgiu. Sovietinė propaganda buvo labai nepaslanki, ji gali greitai kisti, mimikrizuoti, ideologinių prioritetų ji neturi. Sovietinėje propagandoje buvo satelitai, epigonai, kiauliškose partijose, išsivadavimo judėjimuose. Pastebėkime, Rusijos propaganda dažnai operuoja tai dešiniomis, tai kairiomis idėjomis. Netgi pas laukinę totalitarinę sovietinę propagandą vis dėlto buvo iliuzija kažkokio kvazimoralinio pagrindo.
Taip, tai buvo komunistinė ideologija. Tai buvo standartinių lozungų rinkiniai, kurie niekada nebuvo įgyvendinti, kviečiantis tobulinti žmogų, daryti jį kitokiu, kultivuoti jame komunizmo statytojo kodeksą, gal net kvazi krikščioniškos idėjos, tik be dievo. Taigi, apeliavimas į gėrį buvo būtina sąlyga, propagandos sąlyga. Šiuo metu nieko panašaus nėra. Šiuo metu yra visiškas moralinis ambivalentiškumas, nepriklausomas nuo elgesio ir jo rezultatų. Tu gali būti bet koks, bet būti toks, kokio tikisi iš tavęs Rusijos valdžia, Kremlius ir taip toliau. Gali elgtis visiškai nehumaniškai, meluoti visiškai nesusimastant apie savo melo pasekmes. Ir jeigu mes lygintume su Gebelso propaganda, tai jie ją perspjovė nacistus. Po pertraukėlės matysite. Įsivaizduokime, kad Putinas numirė, o propaganda liko. Kova su ja turi būti negailestinga ir diskredituojanti, neatsižvelgianti nieką. Įkrūpi ir siaubinga. Rusijos propaganda siaubinga. Sovietinė propaganda buvo laukinė, bet nesiaubinga, nes buvo pribota ideologijos, o čia jokių apribojimų nėra. Kur visa tai nukreipta? Tai nukreipta į nebejotiną statuso įtvirtinimą. Valdžios Rusijoje, ne pačios Rusijos, o jos valdžios, kaip paskutinės instancijos įtvirtinimą. Ji visada teisi, visada nekalta, visos idėjos, kurias jį proklamuoja, yra vienintelės teisingos. Nukreiptos tai vis didesnės valdžios turėjimo. Niekada nežinau jokių kompromisų. Jokių ketinimų pripažinti kitos tiesos egzistavimą. Virš žmogaus, virš valdžios egzistavimą. Ir šiuo momentu yra absoliučiai antikrikščioniška. Rusijos propaganda nežino refleksijos. Jos nešėjai nežino, kas yra moralinės kančios dėl to, ką jie daro. Tai labai svarbu. Jie padarė žmogų, šios propagandos produktą ir visai kitą būtybę. Ir dėl to mes matome nužmogėjimo elementus, visišką empatijos nebuvimą. Žmogus, o gal labiau homunkulas, kuriuo tapo propagandos produktas. Bet tas žmogus iki to galėjo būti kitoks. Ketvirčio amžiaus nužmoginimas paėmė medžiagą iš 90-ųjų, o dar anksčiau iš 80-ųjų, bet jie sugebėjo, reikia taip pažinti, pagaminti naują, zombifikuotą būtybę. Mes tai matome. Negalima pasakyti, kad tai paveikė visus, bet paveiktas labai labai reikšmingas skaičius Rusijos žmonių, šios propagandos vartotojų yra paveiktas. Pavyzdys, kodėl tai nutiko? Lengva kalbėti apie Rusijos žmogų gyvenantį Rusijoje, kuris kasdien tiesiogiai veikiamas tos propagandos dėl alternatyvos nebuvimo. Bet lygiai toks pat rusas ar rusakalbis gyvenantis ne Rusijoje. Ir pas jį tikrai yra informacijos šaltinių ar nuomonių ir taip toliau. Pasirinkimo galimybės jis vis vien vartoja tą propagandą yra labai panašus į žmogų Rusijos viduje. Tai fenomenas, iki galo neištirtas. Tikriausiai tam labai pasitarnavo 21 amžiaus skaitmeninės technologijos, internetas ir visa kita. Interaktyvi televizija, kinas, daug daiktų, kurie išeina už valstybių sienų, kuriuos gali veikti izoliacija. Tu gali būti izoliuotoje šalimi, kaip totalitarinė Sovietų sąjunga ir neturėti kontakto su išorės pasauliu. Ir todėl tavo propaganda blogiau veikia už tavo teritorijos ribų. O va Rusijos propagandai, ji gali lengvai peržengti šias ribas. Kaip su ja kovoti? Sovietinė propaganda dingo kartu su sovietinė ideologija. Tai yra subirėjo Sovietų sąjunga ir visi jos atributai išnyko.
O Rusijos propaganda gali pergyventi savo gimdytojus. Tam yra ypatumas. Ji pagimdė tokio pobūdžio metodologiją, kuri lengvai gali būti recipijuota kitų panašių propagandos skleidėjų. Totalitarinių, autoritarinių. Ši metodologija turi universalų charakterį ir man atrodo, kad kova su šia propaganda Rusijos ar Putino. Įsivaizduokime, kad Putinas numirė. O propaganda liko. Kova su ja turi būti negailestinga ir diskredituojanti, neatsižvelgianti nieką. Ji turi būti uždrausta. Tai vienintelis būdas neleisti jį pergyventi savo adeptų. Ačiū už jūsų labai išsamą atsakymą. Iki sekančių susitikimų. Neturėtų stebinti tai, kad stebisi tie, kurie nestebi. Ir tie, kurie stebi, nesistebi. Šiandien mes sveikinamės su Valdu Rakučiu, profesoriu, parlamentaru, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu, aktyviu visuomenininku, tarsi viešoje erdvėje jo daug. Ir labai džiaugiuosi, kad jūs radot laiko ateiti pas mus. Sveiki, Valdai. Sveikas, sveikas. Galvojau, nuo ko pradėti. Prisiminiau anekdotą. Vyksta paradas Raudonoje aikštėje. Virš mauzolėjaus stovi trys vaikinai. Jūs juos pažįstat, jie seniai jūsų draugai. Aleksandras Makedonietis, Julius Cezaris ir Bonapartas Napoleonas. Jie žiūri paradą, ten važiuoja tankai ir Aleksas, Makedonietis, sako, va štai ko man reikėjo. Aš būčiau turėjęs tos tankus, aš būčiau sutraiškęs tos dramblius ir užkariavęs visas graikų dievam žinomas žemės. Praskrenda lėktuvai, iššoka parašutininkai, Julius sako, va, štai ko man trūko. Aš savo imperijoje kelius pastačiau, visiems savo legionams sandalus pasiuvau. Viską padariau dėl to, kad būtų mano aukštas mobilumas. Bet aš nespėjau, visur sukilimai, suirutės, sako, aš tiesiog nespėjau su savo legionieriais visur, nes buvo per toli, bet vat būčiau turėjęs aviaciją. Ir aš būčiau nušlapinęs tos visus sukilimus ir mano imperija niekada nebūtų žlugusi. Baigėsi paradas. Vėjas nešioja šiukšlės. Julius su Aleksu žiūri į Bonį. Sako, Bonį, ko tu tyli? Ir Bonapartas sako, žinot, jeigu aš būčiau turėjęs sovietinę spaudą, tai niekas niekada nebūtų sužinojęs, kad tai aš pralašiau Waterloo. Sakykime taip, Rusijoje Borodino vizą pergalė, suprantat? Mano klausimas toks, nes mūsų tema šiandien yra nota bene, nepamiršk, užsirašyk, pasižymėk. Ir toksai jums kaip istorikui žvilgsnis į istoriją. Kada propaganda įgavo neigiamą atspalvį ir pradėjo veikti karo tikslam? Manau, kad visą laiką šitie dalykai buvo daromi. Jie buvo daromi to meto vertybių kontekste. Bet yra laikotarpių, kada būtent šis faktorius turėjo lemiamą reikšmę. Ir va čia kaip tik yra paminėtas Napoleonas Bonapartas, jis, manyčiau, tą darė ypatingai sėkmingai. Jis būtent pradėjo naudoti propagandą savo kariuomenės tiek viduje, tiek naudoti ją kaip ginklą prieš savo priešus. Jogi pirmasis atsišaukimas, kai jisai tapo vadinamosios Italijos armijos vadu, tai čia Prancūzijos kariuomenės armija, kuri buvo prie Italijos sienos. Jisai ten atvažiavo, jis pats ją pasirinko, tą armiją, ten neįprastai atrodė, nepagrindinė, neprioritetinė. Ir jisai ten išleido tokį lapelį, kuriame parašė, kareiviai, jūs alkani ir sušalę, pažvelkit, už šitų kalnų yra žydintis kraštas, eikime ir pasiimkime, kas mums priklauso. Ir visi kareiviai sako, taip, kiek mes čia sėdim. Va, kur yra esmė. Jisai mokėjo kalbėti kareivių kalbą. Jisai sugebėdavo save pateikti labai netikėtais rakursais ir sukūrė savo mitą, pat savo rankomis. Bet dar įdomiau, kaip jisai dirbo su savo priešais. Juk kas buvo jo priešai? Tai buvo įvairios monarchijos, imperijos ir karalystės, kurios iš esmės labai pergyveno, kad šitas Prancūzų revoliucija gali sukelti tam tikrus maištus jų viduje, nes ten nebuvo visai gerai. Ir tie trys, tos revoliucijos šūkiai, laisvė, lygybė, brolybė, tinkamai pakreipta, jinai atakavo visuomenės. Juk 1812 metais Rusijos kariuomenės karininkai žavėjosi Bonapartu. Veikia mitas, veikia jo virtuoziški sprendimai
ir veikia ta propaganda, kuri iš tikrųjų šitos imperijos pagrindus judino. Tai aš manyčiau, jisai tą darė iš tikrųjų virtuoziškai, bet kodėl jisai tai darė? Todėl, kad jisai daug skaitė. Studijų metais jis tame tarpe skaitė Kinijos karo meno klasikos kūrinius. Ir jis juos pritaikė. Jeigu tavęs daug, rodi, kad tavęs mažai. Jeigu tavęs mažai, rodi, kad tavęs daug. Ir štai kaip tai atrodo praktikai. 1805 metais Napoleonui reikia priversti jo priešus jį užpulti. Kad jie nebėgtų, bet stotų į mūšį. Ką jisai daro? Jisai pasiūlo tartis dviem imperatoriams. Tuo metu ir Austrijos ir Rusijos imperatoriai buvo stovykloj. Pasakė, kad jis nori tartis. Ir, aišku, tuoj buvo pasiusta speciali delegacija aptarti, dėl ko mes čia tarsimės. Ir pakeliu judant tai delegacijai, ką jie mato? Sergantis kareiviai, suraišyti, chaosas, ten kažkas bėgioja, šūnis kažkokie. Tai, ne? Ir jie ateina ir sako, jis jau visai silpnas, dabar reikia eiti ir pribaigti. Čia buvo teatras padarytas kelyje tos delegacijos tam, kad įtikinti juos, kad jie susikoncentruotų į polybą ir nesuprastų, kad tai ir buvo jo pagrindinis tikslas. Tai štai kas yra karo menas ir kas yra Napoleonas, reiškia, jisai yra karo meno virtuozas. Ir šiandien Valerijau, mes turim tą situaciją, kada reiškia, vakarai ignoruoja karo meną, pagrindinius jo principus. Karo principai tokie kaip iniciatyva, tokie kaip, reiškia, agresyvus veiksmai, visą laiką reaguoja po to, pavėluotai, reiškia, ir kas yra, ir tai didžiulė kaina yra. Jeigu būtų tinkamai suprastas šitas žaidimas ir, pavyzdžiui, sausio mėnesį būtų imtas labai rimtų puolamųjų operacijų prieš Rusiją, karas net nebūtų įvykęs. Aš kalbu apie informacinio karo priemonės, apie propagandą, apie perspėjimuosius veiksmus, apie demonstraciją. Viso šito nebuvo. Karo meno nebuvo. Buvo tik tai ekonominės sankcijos, tokie migloti gąsdinimai, reiškia, ir informavimas, aišku, visuomenės, kas labai gerai buvo, iš tikrųjų. Va čia tas informavimas visuomenės, kad artėja problema, buvo padarytas tinkamai laiku. Kalnasi toks, kad istorija yra geras mokytojas, tik mes mokiniai prasti. Mes ją ignoruojame. Tai va, ačiū Valdai, sakant, iki sekančio susitikimo. Tai buvo propagandos diagnostika. Aš Valerijus Širelis. Pabaigai eilėraštis. Pats parašiau. Lapė paleido antį. Visos tiesos nenorėjo. Tik truputį ją apkramti, o antis sakė, kad grįš. Išmetam dūmus, nutraukiam kontaktą. Iki sekančių susitikimų. Viskas galėtų būti gerai, jeigu nebūtų taip, kaip yra. Tu prašai, nežadėk, nežadėk, niekada.